Pirmiausia, aišku, noriu padėkoti už jūsų išvalgas ir iniciatyvas, kurios tikrai prisideda ir prisidės prie mūsų bendro darbo sėkmės. Ir noriu pasakyti, kad šiandien kalbėjimas apie svarbiausius ūkio veiklos prioritetus, apie ką kalbėjo jau prezidentė, naujame, tai pasakyčiau, politikos sezone. Taip pat kalbėjom apie tarptautinius iššūkius ir jų galimas pasiekmes mūsų ekonomikai bei saugumui. Ir tikimės, kad tos užduotys, kurios yra keliamos ir iš prezidentės, ir kurios yra numatytos mūsų vyriausybės programoje ir ilgalaikėje strategijoje, ją sėkmingai stengsimės įgyvendinti. Pirmiausia, noriu pabrėžti, kad rytų kaimynystėje kilusi krizė mūsų tikrai neįbaugino, tiesiog sutelkė dar stipriau dirbti ir greičiau priiminėti sprendimus. Ir turėdami ne vieno, tai pasakyčiau, sunkmečio patirties ir pamokų, aš manau, atlaikysime ir šituos išbandymus, su kuriais jau esam susidūrę, juos vertinam tiesiog kaip galimybę pademonstruoti, tai yra Lietuvos savybės ir gebėjimus, tai yra susitelkti iššūkių akivaizdoje, rodyti sau ir kitiems, kad esame stipresni ir sumanesni, nei kai kada mes patys savo atrodom arba kai kas bando kitiems apie tai kalbėti. Vyriausybė patvirtino rekomendacijas, kaip įvairinti Lietuvos eksportą ir sumažinti nuostolius. Kaip sakiau, dėl Rusijos taikomo embargo, taip pat Lietuvos verslo problemas laikome valstybinio lygio problemomis, atitinkamų institucijų atstovai. Nesvarbu, kokias pareigas užimtų, privalo noriu pabrėžti, padėti mūsų verslui surasti kelius į naujas rinkas. Tai bus dar vienas jų darbo vertinimo kriterijus. Tvirtai laikysimės pasirinktos krypties, tai yra toliau stiprinti Lietuvos ekonomiką, garantuoti, kad numatytų laiku šiemet ir kitų metų pabaigoje būtų užbaigti 3 strateginiai energetikos projektai, kurie taps mūsų tiltais į platesnę rinką ir į laisvę rinktis energetikos tiekėjus. Dėl dar vieno strateginio projekto, tai yra Lietuvos ir Lenkijos dujų sistemų sujungimų praėjusią savaitę, kartu su Lenkija, Latvija ir Estija pateikėme paraišką Europos komisijai gauti finansavimą iš Europos infrastruktūros tinklų fondo. Tai irgi padarytas didžiulis žingsnis, nes derinimo procedūros gana buvo ilgokos ir kai kada pareikalavo išminties ir laiko. Sėkmingai vykdoma šilumos ūkio pertvarka Vilniuje ir Kaune įgyvendina didžiulės apimties atliekų ir biokūro kogeneracinių elektrinių projektus. Ir jau šių metų pabaigoje bus atrinkti, tai pasakyčiau, strateginiai investuotojai, kurie dalyvau šitų projektų įgyvendinime. Šiemet kartu su sklandžiu euro įvedimu mūsų laukia ir kitas svarbus darbas, apie ką kalbėjo jau ir ekscelencija. Tai pirmo biudžeto eurai sudarimas, esame įsipareigoję laikytis fiskalinės drausmės, kad galėtume vykdyti savo įsipareigojimus žmonėms ir tuo pačiu tęsti sunkmečių nusavintų pensijų kompensavimų ir pagal, noriu pabrėžti, pagal finansinės galimybės didinti pensijas ir atlyginimus. Taip pat vyksta diskusija dėl minimalios mėnesinės algos padidinimo. Noriu pasakyti, kad socialinių išmokų gavėjų naudai, apvalindami išmokas eurais, papildomai vien nacionalinėme biudžete numatysime apie 125 milijonus litų. Tokie paskaičiavimai yra atlikti. Taip pat gyvename ekonominio neapibrieštumų sąlygomis, apie ką ir truputį kalbėjau, todėl itin dėmesingai bus prižiūrimas biudžeto pajamų surinkimas. Tam jau yra pradėta ruoštis, gal teisingiau, ir įgyvendinti nauja išmanioja mokesčio administravimo sistema, kas labai sugriežtins tiek prekių, tiek paslaugų kontrolę ir skaidrumas bus daug didesnis, ir tai bus didžiulis žingsnis padarytas kovojant su šešėlinė ekonomika. Reikia pasakyti, kad jau atidarėme naujos finansinės perspektyvos 14-20 metų sąskaitą.
pradėti gyvendyti pirmieji projektai, tai mums yra labai svarbu, kad ir vidaus vartojimą paskatinti ir ilgalaikiam procese išlaikyti ekonominį stabilumą, tai galima panaudojant finansinius išteklius, kurie yra numatyti iš ES biudžeto, kas išsaugotų darbo vietas, garantuotų kapitalo ir gražą. Kartu, kaip jūs žinot, jau vyriausybė su Seimu yra paruošusi programą ir rugsėjo 10 dieną bus pateikta, kokie įstatymo projektai bus pradėti svarstyti Seime. Ir, aišku, noriu dar pasikartoti, gal dar vienas svarbus prioritetas, tai pradėti nuosekliai, kas yra jau pradėta daryti, atkurti sumengusi krašto gynybos reikmių finansavimą ir vykdyti savo įsipareigojimus. Būdami kolektyvinio gynybos alijanso nariai turime prisimti atitinkamą ir išlaidų dalį. Kaip žinot, šiais metais jau asignavimai krašto apsaugos ministerija buvo padidinti iki 15%, kitais metais irgi yra ženklus numatytas didėjimas. Ačiū.